Kauno Žalgiris ruošiasi Eurolygos 7-ojo turo rungtynėms su Malagos Unikacha, kuriai pirmajame rate po pratesimo pralaimėjo 7 taškų skirtumų 78-85. Unikacha per 6 turus iškovojusi 3 pergalės, grupėje yra trečia. Unikacha is a team with a good roster, like a full roster, which is doing good both in the Spanish Championship and also they are not so much. Unikacha šį sezoną yra geros formos, gerai rungtyniauja tiek Eurolygoje, tiek Ispanijoje. Ispanai dar neusitvirtino vietos top 16 etape, todėl jiems šios rungtynės taip pat labai svarbios. Pirmose tarpusavio rungtynėse dar nebuvau komandos treneris ir susitikimo detales teko matyti tik vaizdo įrašuose. Tuomet varžovams leidome atkovoti per daug kamuolių, dažnai klydome, privalome sumažinti klaidų skaičių, daugiau kontroliuoti žaidimą. The main task for that game is to reduce those numbers, especially turnovers, try to control a board on our court and we're going to be a step closer to the goal. Šiame susitikime Žalgiriui dar padės Tai Lawsonas, kuriam tai bus paskutinės rungtynės vilkint žaliai baltų Žalgirio marškinėlius. Kito amerikiečio Dežuano Collinso likimas dar nepaaiškėjo, tačiau aišku, kad rungtynėse su Unikacha jo nebus. Nekartą apie psichologinės dėl pralaimėjimų bėdas kalbėję žalgiriečiai, šį kartą įsimačia, kurio kaina mirk arba gyvenk. Iš tikrųjų, jeigu tikrai pasakius, tai neturim tikrai ką prarasti. Jeigu norim toliau žiūrėti į tą top 16, tai reikia praktiškai visas varžybas laimėti. Kaip lošti pamatysim trečiadienį, o iš tikrųjų gerai sukomplikuota komanda. Tiek žaidėjai, tiek centrai geri. Ispanijos čempionatė demonstruoja gerą žaidimą, tai laukia kietos stiprios geros varžybos. Šiame Eurolygos sezone savo arenoje Žalgirį žaidė vos 2 kartus, pralaimėjo CSKA ir nugalėjo Bras Baskets. Aurimas Budraitis, Kęstutis Bražiūnas, Sport 1 žinios plus Kaunas.